Sveiki visi, čia laida Viskas galvoja ir aš jos vedėjas Vladas Tamašauskas. Šiandien pirmasis jos epizodas ir svečiuose Lietuvos pokerio flagmanas, keliautojas, didžiausių įpirkų turnyrų reguliarų žaidėjas visame pasaulyje. Turnyrų duombazė fiksuoja jo rezultatų iš net 15 skirtingų šalių, kurių pirmasis užfiksuotas dar 2012 metais Brazilijoje. Nu, o didžiausias 2014 metais Prahoje, kur jis 10 000 eurų turnyre užėmė antrą vietą ir laimėjo 514 000 dolerių. Gimęs ir augęs Kaune ir nepaisant to, mes esame geri draugai. Nepaisant to. Nepaisant to esam geri draugai ir džiaugiuosi, kad šiandien atvykai pas mane į studiją. Ir tikiuosi gerai praleist laiką. Dėkui, kad pakvietei. Malonu. Tai Brazilijoje, kaip pirmas tavo kešas yra Brazilijoje? Šito niekad nebuvau pastebėjęs prieš tai. Gal tiesiog pirmus kelis bandymus nieko aš niekur ir nekešinau, kai žaidžiau. Tai, o žymiai greičiau tapau laiminčių interneto žaidėjų negu gyvai. Tai internete sekės neblogai jau kuris laikas. O gyvai mažai ir bandžiau. Iš tiesų Rygoj buvo pirma kelionė. Ir tada Airijai buvom su tavo broliu Vinceliu. Vinceliu legenda. Ir ten kaip panašu iš Kenan Moba tavo researcho, kad nieko nekešinu. Tada Satelitą laimėjau supakuoti į Braziliją ir vėl su Vinceliu varėm į Braziliją pasitikrint. Ir jau buvo pirmieji kažkokie finaliniai stalai. Jau biškė komfortabiliau jaučiausi negu pradžiai. Okay. O prieš tai kiek jau metų žaidė online iki šitos kelionės? Nu, šiaip mažai iš tiesų, nes online 18 pradėjau. Taip jau žaist, kur nusprendžiau, kad noriu siekti to pokerio gyvenimo, ne tik for fun. Tai neparašyta ten kelintais metais buvo ta Brazilija. Ten, 2012, turbūt, aš 2012. Vakar žiūrėjau ilgai. Tai čia 20 buvo. Nu tai va, reiškia porą metų nuo internetinio žaidimo pradžios. Okay. Tai žaidė online su ta mintim, kad vis tiek nori važiuoti laivą, kelionės, kad būtų ir pamatyti pasaulio. Labiau dėl to pradėjai, gal net pokerį žaist pirmoje vietoje? Nu, sakyčiau, pačioj pradžiai gal man net ir sunkiai tai įtimekimą galėjo atrodyti. Tai prasidėjo viskas nuo tokių mažų svajonių ir jos augo tas apetitas bevalgant. Tai pradžiai pradėjau žaisti internetą, tai su internetiniu pokeriu tos svajonės labiau buvo gal susiję. Va tave žiūrėdavau, Vincelį kaip žaidžiat, tai būdavo ten sužaisti Sandy Million turnyrą svajonę, kada nors gyvenime gal sužaisiu. Po to su laiku ateinant kažkokiam rezultatam internete pradėjo minčių apie tai, kad čia galima ir pakeliauti gyvai kažkur pažaisti, tik tada ateit. Okay. Tai gal pasitikėjimo tokio, kad iš vis čia taip įmanom ir taip vyksta, nelabai buvo, nes nebuvo gal tuo metu dar tokios bendruomenės keliaujančios po visas stoteles lietuviškos, kaip šiais laikais yra. Tai tuo metu gal Aneris va koks jau važinėjo kažkur, pardavinėjo ten akcijas kokias, bet nebuvo, kad taip apie tai kažkokia info labai... Va, jo, Domce, Aneris, Grįžulas gal. Nu, jo, atsimenu, pasižiūrėdavau šitų žmonės, kad va, keliauja ir panašiai. Tai, bet dar tuo metu ten, kai žaidžiau po dolerį ar du kažką internetą, tai dar atrodė labai toli. Tai tik tais turbūt pradėjus kažkiek geriau sektis, tada pradėjau svajoti apie tai. Nu, ir bandyti, aišku, visokius atrankas online, kad laimėt pakuotas. Mm. Ir tais laikais, nežinau kaip tau, bet man atsimenu su laivu, live pokerio vaizdai, tai būdo high stakes poker, ten kur lietuvių iš vis nebūdo,
Ir jo iš lietuvių Tony G tik tai svaidendavosi, nu nesvaidendavo, dažnai pasirodydavo visokiuose video, kuris išsisintinėja su kitais žaidėjais, tą Bad Boys'o vaidmenį buvo priėmęs, bet tai atrodė taip tolima kažkaip, kad nerileitindavau irgi visiškai, kad atrodydavo, nu kad nelietuviškas, lietuvis toks, žinai, tas Tonis atrodydavo tais laikais. Šiaip... Iš tikro, High Stakes Poker, tai vat High Stakes Poker atvedė mane į online pokerį, nes mokykloje dar būdami su Vincu, va, draugu savo ir bendrasuoliu, pradėjom žiūrėt tą High Stakes Poker ir labai patiko tie charakteriai, asmenybės. Tas šou tą tokią svajonę sukūrė, kad kas yra sėkimybė, kur norėčiau atsidurt kažkada ateity, bet būdavo dar ta mintis, kad nu okei, kažkada, o dabar yra čia tie po dolerį dalykai vyksta, bet tokį įkvėpimą, pirmą impulsą, tai grinai iš High Stakes Poker ir busiu pasigavęs. Bet ir labai, labai gerai ta realybė atrodo ir suvokiai, nes tuo metu tie High Stakes Poker ir buvo visiškai, nu, realiai nepasiekiama, kai internete žaidi turnyrus ten po 10, po 20 dolerių, žinai, o ten oi, bankai... Centų. Centų tuo metu. Tai, žinai, tai, o ten bankai po 500 tūkstančių dolerių vaikšto, sakė. Nu, matai, tai jau bagotas buvai, tais laikais jau po 10-20 dolerių žaidėjau. Nu, žinai, anksčiau pradėjau biški irgi vincelius užrodė free rollus, tada biški pavyko kažką pakelt, kažką vėl pralošti ir, nu, atrodydavo... Anksčiau tiesiog realiai pradėjau, nes pokeris labai lengvas tuo metu buvo, tai ten užbildint bankrolą buvo ne taip ir sudėtinga. Esi pasakojęs, kad metus laiko žaidėjai online visiškai be išeiginių kiekvieną dieną. Nu, 7 mėnesius, taip, kad visai be išeiginių. Kiekvieną dieną? Jo. Kelinti čia metai buvo čia. Net atsidusau, prisiminęs toks, jo. Palengvėjo, ne? Susenai per tą laiką, kokiais 10 metų, ar nepasijauti? Nu, susenau kažkiek, tikrai, gal ne 10 metų, bet pasijauti, nebijotinai. Net kaip ir sustiprėjai. Nekartočiau to, bet nesu tas žmogus, kur žiūrėčiau atgal ir kažko labai gailėčiausi, ar ten įstrigęs praeitį kažkur būčiau. Kaip tik buvo gera mokomoji patirtis, daug savęs pažinimo. Tai čia Supernova Elite buvo metai, kai nusprendžiau, kad surinksiu. Rinkdavau daug taškų Poker Starsuose ir vis tiek aš jų surinkdavau tik apie 40% tiek, kiek reikėtų tą elitį, bet nusprendžiau, kad nu kitais metais reiks surinkti tą elitą. Nu ir taip ir paskyriau tos metus maždaug draugam, paskambinkit man už metų, šiemet užsiemęs. Wow. Mamai ten visiems šiemet manęs per daug nekliudykit, aš užsiemęs. Bet tai net ir ten dienos metu nesusitikdavai su draugais kažkokiais? Nu tai realiai su buvo pora žmonių, va Tomas, buvo Mindė, buvo Gedze, su kurie irgi dažnai žaisdavo. Jie buvo mano horsai pokerė, aš jas steikinau. Ir su jais ir leisdavom laiką dažniausiai kažkaip po rotacijos principų, tai su vienu, tai su kitu. Mm. Bet viskas tik apie pokerį sukasi, buvau gyvas tik pokerį, daugiau nieko absoliučiai. Atsikeli pirma mintis, kaip galima sužaist geriau kažkokią situaciją. Dažniausiai žaisdavo iškart jau duše kaip nors. Bet wow. Tomas Simentai duše žaisdavo, pas jį yra virš dušo toksai... dalykas, jis ten pasidėdavo laptopą ir jau besimaudamas jau žaisdavo. Wow. Aš būdavo irgi nusinešu laptopėlį, jau pasidedu ant toleto, jau kažką spaudau. Kad nepraleis tik tais kažkokio turnyro, nes jau reikia rinkti volumą, kad pasiekti tos taškus surink. Jo, ir atsimenu, būdavo kažkiek tas socializacijas, tai ten išeini kažkur į restoraną ar kažką, bet iki tokio, kad nu ten jokinga dabar prisiminti. Ten varėm, atsimenu, į klubą su Tomo, kažką patusint. Toksai, 5 ryto čia dar yra gerų turnyrų, toksai žadintuvėlis kažką, vienas drinkas, čia pabendrauju su žmonėm. Okei, okay, viskas ten, 4:20, ten metas varyt namo, 4:20, reikia varyt namo ir toliau žaist. Tai
Nu, va tokį tempu viskas vyko. Bet šiaip tai iš esmės tai nereik taip daryti. Ta prasme, dabartiniam akim neišvelgiu ne vienos priežasties, kodėl reiktų taip daryti. Bet tuo metu atrodė taip protingiausia. Tai va čia irgi įdomi vieta, kad tuo metu jau buvo irgi dideli tikslai turbūt. Nu, ne turbūt, o surinkt va tą Supernova Elite. Ir Supernova Elite surinkus ten gauni daug visokių promotionų gerų, ten į laivą turnyrų bilietų gauni, ne? Nu, mano pagrindinė motyvacija buvo, aš norėjau Poker Star su Team Pro tapti. Nu, ir, o ten jau geras kontraktas labai ir tampi poker ambasadorių realiai. Jo, norėjau tą ambasadorium tapti. Iš esmės, ypač Lietuvoje rūpėjo ta situacija, kad tais laikais, gudžiais, prieš kiek čia 5, 6, 7 metus. Čia jau buvai pahitinęs 2014 prahoj 500 ar dar nebuvai? Vat geras klausimas, ar buvo ar nebuvo. Man atrodo, kad tais metais pahitinau metų gale. Mm. O gal ir nesunku dabar pasakyti. Nes aš tą elitą rinkau 2 iš eilės metus, tai realiai 2 tokie metai buvo. Tik vieni labiau intens, kur jau visai va tokie, kiti nebuvo. Nes kitais metais mes į Meksiką, man rodos, išvarėm su tavim. Ir... Ne, gal tu buvai Meksikoje dar tais metais su Kestučiu? Ne, su tavim, su tavim. Nes Prahoj laimėjau tą turnyrą ir tada, nu, nelaimėjau, pačio penurliko antras. Ir tada sausimės, gruodį buvo Praha, o sausimės su tavim Gedzi ir Tomu išvarėm į Meksiką. Ir tais metais irgi aš rinkau tą elitą, bet jau visai kitaip. Jau ten mes ir pasilinksmindavom, ir būdavo, ir to laisvo laiko, ir visko. Ten labai smagus jau balansas kažkoks buvo gal atrastas labiau tarp žaidimo ir atsipalaidavimo. Iš mano pusės, tai atsimenu, man pirma kelionė iš vis buvo. Ir į atsipalaidavimą buvo nueita didžiaja dalimo, žaidimas buvo antrailis. O įdomiau buvo tiesiog pamatyti Meksikos, pabendrauti su kažkokiam ir mergaitėm, su žmonėm susipažinti, tai įdomiau buvo žymiai tas momentas. Ir su taim tada buvau tik susipažinęs. Ir Tomiku Gedze, tai viskas taip labai nauja buvo ir pagrindė, tai į atsipalaidavimą buvo į tą, kur jau... Šiaip pas mane irgi toj kelionėj, tai nes tik po tos savo pergalės, tuo metu dar jinai šiek tiek sureikšminta buvo iš tos pusės, kad ilgai svajojau žaisti high-rollerius, įsitvirtinti juos ir taip toliau. Ir čia buvo pirmas mano gyvenimo high-rolleris ir iškart taip pasisekė. Tai gal dar aplamai ta savivertė nebuvo tuo metu tokia aukšta, buvau labai griežta sau. Mhm. Va, tos metus be day-offų tenais dirbo ir panašiai toksai persismelkęs to griežtumu sau ir kitiems aplinkiniams. Ir tada, kai įvyko ta pergalė, tai tas atsipalaidavimas jau labai didelis atsirado, nes visas tas laikas jis toks stressful buvo, bet paties susikurtas, paties galvoj tas stresas iš to griežtumo sau, iš tą įtampą kažkokią. Ir va, čia įvyko tas hitas ir maždaug dabar, atlėgo. Ir once you get comfortable, that's when they come for you. Tik nustojau tobulėt, progresuot ir taip toliau. Ir tada automatiškai sekė vienas prasčiausių finansiškai ir pokerio prasme periodų. Toj Meksikoje į tą atsipalaidavimą buvo nueita. Tada grįžus, vėl į tą seną į užgrįžtėjimą. Tai čia atsipalaidavau, čia beleka, reik susimt. Pasmerkiai save, kad čia neatsakingai elgėsi su laimėjimu maždaug. Ir reikia jau dabar susimt, grįžti vėžės, laikytas vadeles ir toliau vairuoti savo vežimą. Jo, tai į tokį control freaką perėjau ir... Į dar labiau griežtesnis buvo nei kad prieš Prahos. Jaučiu, kad jo. Jaučiu, gal tada buvo tas 7 mėnesių, taip sunku viską chronologiškai prisiminti, bet atsimenu, kad dar labiau buvau jo užgriežtėjęs ir tada sudeginau beveik visą tą laimėjimą Prahos, atsimenu. Taip užsitęsęs ten tas buvo downswingas,
Aišku, ten daug kas susidėjo. Ne tik, kad pats pralaiminėjau, bet ir nesėkmingai tuo metu steikinau žmonės. Visos arklidės bendras make-upas ten pačiam blogiausiam taške, gal 200 PMK buvo. Ten kažkokių investicijų galbūt skubotų. Vėl išgrįžtumo savo. Nes sakydavau savo, kad pokeris čia neužtektina. Čia neužtektina, reikia kažką daugiau daryti. Kad čia noriu būti dar koks verslininkas, dar kažkas daugiau. Čia juk tik pokeris. Vėl tas toksai neužtektinumo pojūtis vidinis. Tas realiai savivertės stygius vis graužia iš vidaus, kad čia nedadarau kažko. Kažką vis per mažai darau. Ir pastebėdavau viską, ko nedadarau. Ir nepadėkodavau savo, nepastebėdavau viską, ką gerai darau. Tai toks gaudavos savęs plakimas rimbu toksai pastovus. Tai ir va į kažkokius skubotus investicijų sprendimus. Nei aš ten norėjau to verslininku būti, nei man ten reikėjo kažką investuoti. Bet toks per mažai čia visko darai. Tai tada sekė toks periodas. Bet sakau, jisai toks geras savęs pažinimo periodas. Ir tada jau kad sekantį lūžį padaryti ir išbrist iš to, teko pradėti gilinti su save ir pažinti save, kas čia vyksta ir kodėl čia iš viso vyksta. Okay. Tai labai įdomi vieta, kelios įdomios, daug įdomių vietų. Tai pirmiausia, gal kai esi ambicingas, yra dideli tikslai, kaip ir buvo tavo su Supernova Elite, kaip atrast tą balansą, kad neužgriežtėt savo ir kad nebūt panirus vien tik tais į tą dalyką, kurį darai. Ir kaip neužgriežtėt savo, iš esmės. Šiaip aš tokį klausimą su panašia potekste esu klausęs Bill Perkins, gal kažkas ir iš klausytojų auditorijos pokerio žinos. Jisai investicinių fondų vadovas, pokerio žaidėjas, toksai išmintingas labai žmogus. Sėkmingas verslininkas. Jo. Ir aš jo klausiau, buvau laimėjęs kažkokį giveaway, kur galėjau vieną klausimą paklausyti jo per podcastą. Ir klausiau būtent, kaip išlaikyti pasitikėjimą savimą aukštą, bet tuo pačiu būti atsipalaidavus. Ir kad, bet būnant atsipaldavus, pastebėti viską vis tiek, ką gali geriau daryti. Tai jo buvo toks žiauriai trumpas atsakymas, stop trying to be perfect. Ir toksai, čia geras, kad siekt to tobulėjimo ir kažkokio excellence savo srity yra viskas tvarkoj, bet perfekcionizmas nėra tvarkoj, tai yra blogis iš esmės. Krepšinio galėtų būti analogija. Tu išeini ten į aikštelę, varžybos, ir nebus, kad tu 10 iš 10 visų atmetimų pataikysi, ne vienos pražangos nepadarysi ir ne vienos klaidos. Čia vat perfekcionizmas yra, kai tu iš savęs tikėsi va tokio, ir jeigu taip nėra, tada pyksti ant savęs ir save visai plakėjai. Tai su to plakimu tai ir savo kerti per pasitikėjimą savim, neadekvačiai šiaip realiai, kur nu, nėra dėl ko šiaip. Kažkokio objektyvų priežasčių, kad kažko iš tiesų labai nedarai, tai nėra. Viskas ten gerai, bet neadekvatus lūkesčiai paprasčiausiai, nu kad jo, vat tai aš buvau tam perfekcionizmas, tais neadekvačiais lūkesčiais ir su to tokiu smerkimu savęs už klaidas, kur realiai tas pats Michaelas Jordanas padarydavo po 3 klaidas vidutiniškai per varžybas ir pusę metimų pramesdavo. Tai niekad nebūsi tu perfect ir pokerį lygiai tas pats, nu, per kiekvieną sesiją išplauks tų taisytinų vietų, išvalgų, akcentų kažkokiu, ką gali geriau padaryti, kitaip išmastyti. O pas mane būdavo tas, kad aš žaidžiu, padarau klaidą, supykstu belekaip ant savęs ir viskas, aš pasidaviau emocijai kažkokiai, emocijos silpnu tave padaro, išmuša iš esamo momento, nebesu čia ir dabar, esu ten praeity, toj klaidoj kažkokiai. Ir, nu, tai iš esmės greudavo ir labai kokybę paties žaidimo. Ir pokeris ko išmokina, tai kad
rūpintumės tik tuo, kas priklauso nuo tavęs. Jo. Kas, manau, labai svarbu ir, ir gyvenime. Ir tie lūkesčiai realiai jau visiškai, ne tai, kad visiškai, bet prasilenkia su tuo, kad rūpintumės tuo, kas nuo tavęs priklauso. Nes tu jau žiūri, labiau sukoncentruoji savo fokusą į, į, į tai, kas į rezultatą, o ne į tai, ką, ką turi padaryti realiai. Nu, aš labiausiai, rezultatas dar manęs per nelyg neglumindavo, bet labiausiai... Klaidas tas padarytas. Dabar aš net klaidom nebevadint, stengiuos to žodinę žodžio neturėt, pamokas, viskas yra pamokas. Nėra klaidų gyvenime, yra tik pamokas. Ir jeigu tu susidedi akcentus ir ateity, net ne tai, kad nebedarai, bet mažiau to darai, yra jau gerai. O tuo metu, nu tai... Kiekvieną smulkmeną, man atrodė, klaida, bet tai čia viskas gerokai giliau, čia net ne apie pokerį iš viso. Čia vidinės tokios psichologiniai dalykai, vidiniai iš esmės. Aš būčiau ne pokerį kažką kitą veikęs, aš lygiai toks pats būčiau. Nu, jo. Tik tais ir labai gerai, kad apturėjai tą downswingą po to, kad teko pažvelgti save giliau. Nes jeigu būtum toliau rezultatus gerus turėjęs, tai vargu ar ir keistum kažką turbūt. Nes tuo metu, kai savivertė susieta su, su rezultatais, tu gauni rezultatų, jautiesi puikiai apie save, tai kam kažką keisti? Pas mane gal, gal net būdavo susieta su geru žaidimu labiau negu su rezultatu, bet man visat atrodydavo, kad aš blogai žaidžiu, nes vieną klaidą jau blogai žaidžiu, viskas. Mm. Iš karto tai sunku gerai susitasi. Ja, ja. Tai iš to griežtumo savo turi kažkokių metodų, kaip vadovaisi? Ai, tai vat grįžo ta mintis, kad sunkumai ir yra galimybės, kad didžiausias augimas, didžiausias progresas iš sunkumo dažniausiai ir kyla. Žmogui, nu, automatiškai mes tokie gyvūnai, kad kai viskas gerai, jam yra sunkiau įdėti dideles pastangas į gerinimą kažkokias situacijas. Aišku, po to, jau kai tie įpročiai atsiranda, kad pastoviai analizuoti ir savo būseną, ir emocinį gerbvį ir taip toliau, tai yra paprasčiau visada prižiūrėti tai. Bet kad pradėto rūpintis, kartais reikia kažkokio... Sukrėtimo. Kažkokio jo, sukrėtimo. Tai man asmeniškai tai labiausiai padėjo pradžiai meditacija. Kaip atradai meditaciją? Kažkas parekomendavo? Na, vis tiek... Net ir, kaip pasakyti, per daug savo psichologijos neanalizuojant, tuo metu aš vis tiek, būdamas toks griežtas, savo daug tobulėjimo prasme dirbau, tai knygas įvairias skaičiau. Nu ir pastebėjau, yra Tools of Titans tokia knyga. Mm-hmm. Tim Ferriss. Tim Ferriss, jo, ir ten interviu su gal 100 įvairių sričių tokių high achieverių žmonių, tiek... aktorių, sportininkų, verslininkų ir taip toliau. Nu, ir dažniausiai pasikartojantis įpratis, kurį jie turi, buvo meditacija. Nu, toks bendras vardiklis. Ar kažkokie sąmoningumo pratimai tam tikrai. Ir nusprendžiau, kad, nu, reikia išmėgint. Va, tose meditacijose užuomazgos pirmosios buvo tam tikrų išvalgų apie save, prisiminimų iš vaikystės, galbūt kažkokių po emocijas pasikapstymų. Nes per tą poros metų grįžtumą savo periodą aš labai užmušęs emocinį savo pasaulį buvau. Kaip ir sakėjai, emocijos daro tave silpnu, tai tuo laikotarpiu ir gyvenime atsisakėjai visiškai tų emocijų. Mhm. Aš atsimenu, struglinau su tuo irgi pirmus keletą metų, kai pradėjau važinėti laivus, tai nu, kažkaip nieko nejausdavau ir, ir didžiuodavau su to, kad nejaučiu nieko. Lygiai taip pat ir aš. Po to kažkaip padėjo atrakinti didelis atsipalaidavimas, vat ta kelionės, Meksikytė tai irgi padėjo, kad ir nueita buvo į, į tą kraštutinumą atsipalaidavimą, kur ten nemažai judėdavom, bet tai padėjo, daug juokėmės labai, turėjom ta, tų gerų emocijų ir tai padėjo atrakinti tas, kas buvo užrakinta, žinai, nes, nu ir pajaučiau, kiek daugiau visko galima... kaip laimingiau tiesiog kaip gali gyventi, o po to prie pokerio stalo
jau tu vis tiek turi tada tą bazę, žinai, įgūdžių, kad nejaustum tų dalykų. Mm. Ir po to jau sugebi momentais ir gali ir pajausti, kai, tarkim, nežaidi rankos, žinai, ten šnekėsi su ko nors šalia, gali jausti viską ir po to ateina ranka, tu vėl eini į tą būsiną, kad performinimas dabar ir ten jau nejauti, žinai. Aš manau, čia labai daug pokerio žaidėjų gali būti tokių išgyvenimų, kad kai įpranti pastoviai ilgas valandas būt be jokių emocijų, tai gali pereiti ir į tavo gyvenimą. Nu, pas mane gal aš aplamai toksai buvau žmogus užsklendęs tą emocinį pasaulį, gal jeigu ir kitą veiklą būčiau daręs, būčiau toks pats. Mhm. Bet tada labai ribotos tos laimės lubos ir aplamai patirties gyvenimo norisi pilną tą žmogišką turėt patirtį su visom ir gerom ir blogom įvairiausiam tom emocijom. Labai stiprią turi energiją ir liudesys, bet tas neigiamas emocijos vadinamas, jas išgyvenus pilnai, gimsta ir meno kūriniai kokie ir šiaip turi energijos daryti kažką, kad po to pakeisti. Tą emociją, ir jos kai ją išjauti. Nesikaupia viduj to pačiu. Ja, neužgaži. Nes jos aplamai tai vis tiek yra. Ta prasme, net ir tuo metu, kai jų aš nejaučiu, jos kažkur viduj yra. Čia kažkas sutrigerina, čia kažkas sutrigerina, bet tu taip šaltai praignoruoji tai, bet viduj tai kaupės po truputį. Ja. Ir geriau išgyventi ir taip kaip per vamzdį, per vieną gal išeina, per kitą, per vieną ateina, per kitą išeina. Ir paleidė tada ir pamiršti. O jeigu kažkas kaupiasi, ar kažkoks pyktis, ar kažkokia nuoskauda, tai nu, gali pasidaryti toksai ne pats maloniausio žmogus. Iššaudyt gali kokią mokyklą nuo jas po to, taip netyčia. Gal man atveju tai pasireikšdavo. Aš atsimenu, labai ir kitiem griežtas būdavau, tiek kiek sau, tiek ir kitiem. Mm. Tai toksai save džedžindavau už daugą, nu tai ir kitus automatiškai už daugą džedžindavau. Tas čia pjauna grybą, tas ten nors ten, kur... Ir kur sau tuo metu turbūt sakai, čia mano aukšti standartai ir jeigu netempia tų standartų žmogus, tai tada neverta net prasidėti. Nu... Tuo metu. Kažkaip panašiai, bet viskas čia ego iš esmės, tas savo sakymas toksai. Jo, jo, tai čia tas griežtumas savo tik tais performuoji kitai žodžiai savo, kad jaustumės gerai vis tiek apie save. Tai taip, taip. Įdomiai veikia tas smegenis mūsų. O po to, tai po meditacijos vėl lygiai taip pat toj Tools of Titans knygoj apie psichodelikus pradėjau domėtis, nes ten irgi daug kas rekomenduoja ir neuromokslininkai, ir verslininkai, ir pradėjau šiek tiek savo researchą darytis, buvau toks skeptiškas, šiek tiek baiminausi. Na ir skiepita mum, kad čia visi narkotikai yra blogis ir negalima net arti į tai, net pasižiūrėti ar pagalvoti apie tai, nes tapsi priklausomas ir pradedi nuo žolytės pradedi, baigsi heroinų už savaitės. Jo. Tai čia šitą istoriją, visi girdėjo šitą istoriją. Jo. Tai kaip ir koks santykis, kaip va, sužinojai, sakėjai apie psichodelikus tada. Ir pasibandėjai po to jau, koks buvo tavo santykis? Tai šiaip pradėjau savo kažkokią paieškas internete informacijos, tada pasikonsultavau su draugu gydytoju, tada nusprendžiau, kad aš su juo noriu ir pabandyti. Su to gydytoju draugu? Jo. Jis psichologas. Ja. Taip. Berenkant tą informaciją, man labai patiko galimi, mano rizikos tolerancijos aplamai gyvenime yra labai didelės. Galbūt kas vienam toleruotina, man, aš, kaip pasakyt, jaučiu, kad stabilumas, toksai saugumas nėra didelė vertybė mano vertybių skaliai. Aš esu linkęs gal kažkiek į įvairias rizikingas veiklas. Tas tam pačiam pokerį daug rizikos management yra, tai
tolerancijos rizikos aukštai kartelę, tai nusprendžiu pamėgint ir pasižiūrėt, kaip kas. Bet pamėgint ne kokiam vakarėlyje, o grinai savi tobulėjimo tikslais? Taip, tai pasiruošiam klausimo sau ir kitam. Po 10 klausimų psichodelikai, jie sumažina gynybinius mechanizmus smegenų ir būtent tavo ego žudo jie tą momentui. Mhm. Ir tu tada gali save, toks vaizdingas Tools of Titans knygai palyginimas buvo, gali išlysti iš butelio ir pamatyti, kas ten etiketas. Tai gali save pažinti geriau, suprast, kaip tu čia iš tiesų, kas čia vyksta. Iš šono pamatyti save. Taip, tai vat sau rašiausi klausimus, kur manau, kad mano ego galėtų blokuoti atsakymus, kad gal iš tiesų yra kažkaip kitaip, nu bet pasiklausiu savęs. Okay. Ir draugui, ir jisai man taip pat. Tai tokia 12 valandų terapijėlė užsuko su jo dviese. Prie jo dalykų ten gal 4 buvom, prie mano ilgiau ten gal 8. Tai jam kaip psichologui tai turėjo iš vis būt postumis į priekį labai didelis. Jo, nu jisai labiau psichiatras, tai tų terapijų gal ten mažiau jos, bet vis tiek, ta prasme, įstringas labai visai tiek mental health klausimam, tiek pagalbai žmonėm, daug empatijos turintis žmogus. Tai, nu va, per tą terapiją labai daug dalykų išaiškėjo ir po to dar ilgainiui daug iš to išvalgų išplaukė. Tai, nu, tokie visokie dalykai, kaip pavyzdžiui, su to griežtumą savo, kad sakydavau, ta istorija mano galvoj būdavo, kad aš nedadarau dalykų, darau per mažai, pokerio neužtenka, čia reik verslininkų būt. Ir tada toj būsena, jau tam ego nuslopus, mano, va čia buvo geras klausimas, savo kaip švaistyt mažiau laiko. Vėl toksai klausimas. Aha, sugriežtumo savo potekstą. Kaip švaistyt mažiau laiko, aš tai perskaičiau tą klausimą, užsirašiau. Pirmas intuityvus atsakymas, švaistyk laiko tiek, kiek nori. Tad galvoju, ką čia tas atsakymas reiškia, kodėl aš taip sakau. Ir tada giliau pradėjo tos mintas, kad nu viskas su manim gerai, kad aš geram kelyje, kad va, žaidžiu pokeriu, kad darau, ką mėgstu, ką noriu. Svajoji apie tai augdamas. Kad yra pilna priežasčių, dėl ko gerai šiaip jaustis apie save. Tai kodėl čia tas toksai jausmas viduje yra, kad nedadarau pastovi kažko. Šitą pradėjau kapstyti, tai kad yra pojūtis nešiojamas į savį, kad esu not enough for father's love, kad vat, mano nutrūkęs ryšys su tėvu, dabar jau beveik 12 metų aš su juo nebendrauju. Nu, esu susitikęs kelis sykius, bet taip bendrai paėmus galima būtų traktuoti, kad nebendrauju. Tai tas trūkumas, gal ten meilės, dėmesio ir panašiai tokių dalykų, ir sukūrė viduj tą pojūtį, kad norisi to užtarnauti kažkaip pasąmoningai. Ir mano tėvas verslininkas buvo, tai automatiškai, nu tai, kad būt jo akise kažkokiu gerbimu ar panašiai, tai per verslą. Ir tada tos būsinas, tame gan nuslopus, aš supratau, kad aš iš vis nenoriu verslininku būti. O man atrodo, kad aš žiauriai noriu. O tam metu tak supratau, tai čia aš viską darau tik tam, kad realiai įtikt pasąmoningai savo tėvui. Tai čia labai gera buvo realizacija. Čia įspūdingas šiaip atradimas, nes įsivaizduoju, kad labai daug žmonių turėtų būti, kur taip ir nugyvena visą gyvenimą, vaikydamiesi kažko, kur patys net tikrai nenori, žinai. Tai, bet vat reikėjo, kad visiškai numirtų ego ir ta momente šita realizacija ir atėjo. Taip, taip. Tai daug vidinės ramybės iš karto pridėjo, tai pasitikėjimas savim, gerai jautimas ir ta įtampa vidiniai galvoj susikurtai išnyko, tas pušinimas savęs toksai. Labiau pradėjau daryti viską iš meilės savo amatui, pokeriui, iš meilės tobulėjimui, iš kažkokios savo misijos ir vizijos ateities, o nebe iš to pastovau savęs plakimo tokio. Mhm. Nu ir tas procesas iš karto tampa
be pastanginis toks, visiškai effortless, kur tu darai, kas tau patinka ir mėgojas. O prieš tai, tai toks darbas. Vat per sunku darbą viskas. Lent nugarą, ja. Per kraują ir ašaras. Ja, tai labiau toks buvo. Realiai darau tą patį dalyką. Net įpročiai panašus, ten kelias viskas dienoj panašiai atrodo, bet jau su visiškai galvoju kitu požiūrio tašku. Ir tas stresas, ta įtampa, jinai kažkaip išnyko ir automatiškai ir žaidimas tapo geresnis, pastovesnis, pasitikėjimas savim, tai aišku ir rezultatas atsispindėjo. Okay. Nu, labai didelis lūžis atrodo, taip imant visą laiko juostą karjeros, šita vieta turėtų būti paryškinta ryškiai raudona spalva kokia. Nes... nes nu, labai smarkiai turėtų pakilėti visą žaidimo kokybę. Ir, nu, ir būsina gyvenime, tai tuo pačiu ir pastebėti dalykus naujus gali į savo gyvenimą kažkokius pridėti veiklas ir panašiai, nes nebėra to netikro kažkokio noro tapti va verslininku. Ir aplamai pakilus tai savivertei, sumažėjus tam ego, kai iš tiesų buvo išsiaiškinta, kodėl taip yra ir daugiau tos tikrosios vidinės ramybės atsirado, tai tada į ateitį jau ir be papildomų kažkokių substancijų vis tiek lengviau yra pasižiūrėti į tai, ką nori pagerinti. Tai nėra taip nekomfortabilu, nes jeigu savivertė, kad yra aukšta, bet trapi, tai tau yra šiek tiek nejauku vis tiek pažvelgti save, ką tu čia norėtum pagerinti. Tu nelabai nori apie tai galvoti. Ne, tai jeigu tai ir darai, tai nėra toks malonus procesas. O atsiradus tai vidiniai ramybei, nu, okei, ta norėčiau pagerinti. Dar daugiau pradėjau pastebėti dalykų, ką galima patobulinti, negu prieš tai, kai plakiau save su tarimu, kur atrodo taip paradoksalu, bet taip įvyko. Nice. O kokius dar būdus po to naudojai, kai pabūjai toj būsinoj, kai ego visiškai numiręs ir, kaip sakėjai, pabūs toj būsinoj, žymiai lengviau po to ir kiekvieną dieną tiesiog atsikėlus kritiškiau save pažvelgti, geriau tą realybę suvokti, ar turi kažkokių metodų, kurie on daily basis kiekvieną dieną mažina tą ego ir lengviau tiesiog būti sąmoningesniu, pastebėti, kas vyksta aplink. Nu, šiaip aplamai, tai kuo tikroji savivertė didesnė, tai tuo tiesiogiai proporcingai ir tas ego mažėja. Bet ne tas fake confidence'as didesnis, bet iš tikrųjų yra viduj tos ramybės. Tai darbas su savivertė. Fake confidence'as tai turiu omeny, kur susijėtas su rezultatais kažkokiais. Ir... Nu, arba tiesiog, kur tu sakai savo, kad aš pasitikiu, bet viduj giliai tai nebūtinai taip yra. Neišskanduliuoji to. Kas širdy yra, o ne kas paviršiu yra, ne kas išoriai, tai iš tos pusės. O šiaip tai, bildintis tą savivertę, tai gali sąmoningai, sistemingai dirbdamas su tuo, tai toksai būdas paprastesnis ir lengvesnis, tai diversifikuota savivertė, išskirstyti daug dalykų. Kad, žiūrėt, sakai ne verslininkas, bet verslininko terminų pilna galva. Tekia skaityti verslo knygų visokių. Kuo daugiau skirtingų šaltinių būtų iš kodėl tu gerai jauties apie save, kad nebūtų tik pokeris arba ten, nežinau, rezultatai, ten daug dalykų žmonės ant ko sukrauna tą savivertę. Vieni ant to, kad... Kad veganai yra. Kad veganai, kiti, kad dar kas nors. Bet kad... Jeigu tu savo įsivardinė, kad ir 10 skirtingų priežasčių, ir jos nebūtinai turi būti kažkokios fancy, gali būti, aš esu smalsus žmogus, aš esu nuoširdus žmogus, aš esu padedantis kitiem, ir dar jeigu tai savybė kiekvienai susirašai po kokį situaciją, kur pritaikai tai gyvenime, tai išjauti tą savo greitnesą, kiek tu turi savy įvairių gerų savybių, ir sakau, žmonės būna, paklausiu, kokios tavo gerosios savybės, jiems sunku yra įvardinti, jie užstringa ties antra, trečia, bet tiek daug yra tų gerų savybės visus, kurie
priima jas už tai, kad, nu, taip turi būti. Nu, taigi čia taip turi būti. Kad aš čianais mamai padedu, tai čia taip turi būti. Kad aš sąžiningas nieko niekad neapgaudinėjau, čia taip turi būti. Nu, yragi pilna pažvelgus giliau savy, už ką savo padėkot, už ką gerai jaustis, tai įsivardint, pastebėt tai, ir yra ta dalis tokio darbo su savo savivertė, kuri priverčia jaustis gerai apie save. Ir tada, kai yra 10 dalykų, dėl ko jauties gerai, tai vienam, jeigu va pokerį, tarkim, blogai sekasi ir tuo metu nežaidi gerai, tai pastebėt viską, kas ten, ką ten net geriau gali daryti, labai lengva. Nu, okei, pokeris šiuo metu nekaip sekasi, bet dar yra pilna krūva dalykų, dėl ko aš galiu gerai jaustis. Negriūna visas gyvenimas, jeigu vienas dalykas kažkoks tuo metu šlubuoja, tada gaunasi. Būtent. Turi ką atsiremti, realiai. O šiaip siekiamybė mano suvokimu, tai yra pilnai suvokt ir protu ir širdim, kad iš vis tau nereik nusipelnyti niekaip, kad būtum vertas pagarbos ir meilės. Čia elementarus žmogiškumas. Žmogus žmogui, nu čia žmonių teisėse aprašyta, čia yra prigimtinė žmogaus teisė, kad ar tu nesvarbu, ar tu, ką tu beveiktum, ar benamis, ar tu valytojas, ar tu milijardierius, kas bebūtum, vis tiek į meilę ir pagarbą turi teisę ir visų pirma iš savęs jinai turi savo ateiti. Jeigu savęs negerbi ir nemyli, tada sunku ir kitam. Taip, neįmanoma pastebėti. Praktiškai jo, nu, turi labai jau būt kažkoks selfless žmogus. Tai, kad tas suvokimas, kad tau čia nei tuo smalsumu, nei visom tom savybėm, šiaip iš tiesų net nereik tau to nusipelnyti. Tau, čia yra tavo prigimtinis kaip žmogaus toks dalykas. Kad tu good enough jau gimėsi. Taip, taip, tau čia nieko užsitarnauti. Nereik ten tenise būti geram, kad tave kažkas gerbtų ar dar kažką daryti. Bet yra ta baimė, atrodo, kad jeigu taip galvosi, tai tada ir nesieksi nieko, nesinorės, žinai, nei ten sportuoti, apsileisi, nu, kad aš ir taip geras ir reikia mylėti tiesiog save. Tai kaip žinot žmonėm, kad nenueisi tą kraštutinumą, žinai, tokį. Tai pas mane per tą griežtumą savo periodą jie taip ilgai ir palaikė tą mintis, kad jeigu atsipalaiduosiu, nu tai aš čia belė ką darysiu. Valgysiu čipsų, žiūrėsiu pornuchą ir nežinau. Valgysiu burgerį su varvančiu padažu lovoje. Jo, ne stovėsiu vietoj, bet čia toks irgi nepasitikėjimas. Stovėt vietoj dar neblogai būtų taip gyvenu, o ne eit atgal. Bet čia tokia irgi nepasitikėjimas savo išraiška, kad jeigu aš atsipalaiduosiu, tai jau belė ką darysiu. Kodėl tu čia turi belė ką daryti? Jeigu tu sąmoningas žmogus, jeigu myli savo veiklą, jeigu myli tobulėjimą, tai tu ir atsipalaidavęs ten flowinsi ir tau tai daug pastangų nereikalaus. Nebus, kad pradėsi staiga belė ką daryti, bet aišku, nu, bent jau bazinio lygio sąmoningumo tam reikia, nes gal kažkurioje vietoje žmogus, jeigu turi addictionų kažkokių, jeigu, nu, turi psichologinių problemų, tai kartais reikia gal tos disciplinos ir kažkiek save papušint, nu, bet turint omeny, jeigu viskas šiaip su emociniu gerbuviu tvarkoj, nu, tai bijot atsipalaiduot, atrodo, bet čia nereikia, nėra ko. Tas emocinis gerbuvis, labai daug darbo reikia, kad tą emocinį gerbuvį pasiek tokį, kad jau nebūtų jokių problemų. Ir čia pastovus darbas, realiai, kiekvieną dieną. O kiekvienas žmogus turi instaliuotų programų kažkokių iš visuomenės, žinai, iš tėvų, iš savo aplinkos. Ir kurios tos programos neleidžia emocinių gerbuvių žydėti labai. Tai kaip tą emocinį gerbuvių pradžiai tada kelt kiekvienam, žinai? Nu čia teisingai pastebėjai, kad tai yra nenutrūkstantis toksai nuolatinis darbas. Tikrai nėra taip, kad tu radai kažkokį vieną atsakymą, kažką išsisprendėjai, tau dabar viskas ir ramu. Gal, jeigu iš labai kažkokios aplinkos mylinčios geros vaikystės, jokių neturėjai traumų, viskas klostosi tobulai, gal
kažkaip panašiai ir galėtų būti. Bet jeigu esi sutikęs jau... Esi tokį žmogų nors vieną per gyvenimą. Savo žmonelę. A, ne? Ja. Okay. Aš nesu dar nei vieną turbūt tokio sutikęs per gyvenimą, kad atrodytų, kad visiškai, visiškai jisai sveikas ir užaugęs ten maksimaliai laimingas ir įskiepyti visi vien patys geriausi dalykai. Nu, tai taip, praktiškai beveik neegzistuojantis dalykas. Tai išjaus tą maratoną reikia, kad nu, čia nesprintais viskas vyksta, kad čia gyvenimas ir tavo veikla ar pokeris, nu, okei, okay, kad ir kas tai bebūtų, ar aviečių raškimas, whatever. Bet jeigu tu išjauti, kad tai yra tavo, šita tavo aistra, čia yra tavo veikla, tai tu dažniausiai netėjai jai kažkokiam šortranui. Mm. Tipo, atvarau, porą mėnesių pažaisiu, iššausiu hituką ir varysiu ten į salą gyventi kur nors. Yeah. Tai reiškia, nemyli tu to žaidimo, jo, tu nori tų rezultatų, tu vaisių. Nori saloj pabūti su modeliais kažkokiai šampaną gerti jachtoje. Ir tai net nenori, tikriausiai galvoji, kad nori, nes matėjai videoklipę. Jo, galvoji, kad čia tada kietai bus. Jo. Bet jeigu radai tą savo sritį, nu tai tada čia maratonas yra. Čia yra, niekur nepriskubėsi, nepriforsuosi įvykių. Ir tas darbas toksai samoningumo kelimas, nu tai čia jam nėra ribų, man atrodo. Mhm. Tikrai niekad, nu, negaliu sakyti niekad, bet mano suvokimu nėra tokių jau nušvitusių žmonių, kuriam viskas jau aišku. Nu, ta prasme, net vien pokerį, kažkokia yra kalkuliacija padaryta, kad visas įmanomas situacijas, kad išsolvint, vienam žmogui kažkiek gyvenimo reikia. Vien pokerį. Čia toks mažas dalykas, kortų žaidimas. Mm. O tai šiaip emocinis pasaulis, ten laimė, visi tie dalykai, tai čia gali visą gyvenimą jas nesustojant aiškintis. Na jo. Ir tas ir žavu, kad niekad tikslo ir nepasieksi realiai. Tai gal tada reiktų pasidžiaugti kiekvieną dieną tiesiog einant link kažko. Niekad nežinai, kam ruošiesi kiekvieną dieną. Kaip Goginsas sako, maratonininkas ultra ir buvęs Navy Seal'as. Kad kiekvieną dieną kažkam ruošiesi, bet ir sužinosi kažkada tikrai, kam ruošiesi. Ir po to įvyks tas įvykis ir vėl ruošiesi tiesiog. Tai kad tas pasiruošimas būtų... Svarbu atrodo labai susikurti, kad tas pasiruošimas kiekvieną dieną būtų tau malonus, o ne kančia kažkokia eit, nes tada nebus testinumo jokio. Nu, bus kažkoks testinumas, bet tai jis bus laikinas. Jo, džiaugsmas yra ta kelionė, ne tikslas. Realis jis medžioja, nes jam patinka medžioti, ne dėl to, kad tik tais grobį darot. To grobį dar pasidžiugi laikinai. O tu gyvas esi tam, kad tu medžiotum. Ne. Tai, čia kaip ir turnyras pokerio, ten ypač laivio kokiam, kur trunka ten main eventas koks 5 ar 6 dienas ir laimi, jeigu jį, nu tai tas pojūtis laimėjus ten trunka, nu, kokias 10 sekundžių, realiai labai, labai malonu ir baigėsi tada. Nu, ten dar porą dienų gal pasilaiko, kad va čia laimėjau, smagu, ir tada baigėsi. Tai, kad, o iš esmės ruošėsi tam turnyrui, tai visą laiką ten daug metų kilai limitais, žinai, įdėjai daug valandų mokantis, nežaidžiant, ir po to performinai labai daug valandų įdėjęs į tai, ir, o pats tas pasiekimas, tai realiai labai labai trumpas. Nors jausmas įspūdingas, bet labai trumpas. Tai daug kas ir nusivilia visai, kas nesimėgo. Šiaip gal dabar taip žvelgiant retrospektyviai, gal ir man kažkiek to buvo, kad va to griežtumo periodu labai labai daug dirbau. Nebuvo, kad nesimėgaučiau, kad man būtų grūzas kažkoks, bet, nu, tikrai nepalyginsi su tuo, kaip vėlesnėse stadijose jaučiausi, kai išlipau iš to. Tiek laiko įdėta darbo, tada ta prahos tas rezultatas ir irgi gal taip, kaip aš įsivaizdavau, kad jausias, po to nepasijaučiau.
Nu, nes per daug šiaip nieks nepasikeitė. Kažkokie skaičiukai pasikeitė. Yeah. Ten vienas finalinis stalas įvyko. Bet ir prieš tai nebuvo, kad labai kažkaip blogai gyventum. Nu, ne. Smagiai, kad ne, dėl to ir nepasikeitė per daug kažkas. Nepasikeitė. Tai, vat, tas nepasikeitimas jau galėjo, būnant samoningesniu, būt wake up call, kad, nu, okei, tai dėl ko aš čia viską darau? Jeigu, nu, bet aš tuo metu nesuvokiau, kad galima geriau jaus. Kol nepasijauti geriau, tol nežinai, kaip, nu, kol nesi niekad jautęsis geriau, net nežinai, kaip tai gali būt, kas nu, čia jau. Per pojūtis. Kur atrodo, man atrodo, viskas čia žiūri gerai, būna, ta prasme. Yeah. Bet realiai tai ir išsekimo būdavo, nu, ta prasme, taip iš šono akis blaivi tikrai pasakytų, kad, nu, senė, nu, tipo, tikrai galima geriau yeah. ir džiaugsmingiau kiekvieną dieną leisti. Yeah. Tai čia vėl į tą samoningumą atsiremiam, kad reikia jį kelti ir tada pastebėsi. Tai jo, gerai, būdai tada samoningumui dar grįžtų prie to. Kokie būdai tau yra geriausi, taip kiekvieną dieną, kuriais gali kiekvienas užsiimti žmogus? Nu, tai aš medituoju jau taip, kad pastoviai kiekvieną dieną, tai kokius 3 metus, taip seniau užtruko laiko, kol tą įpratį išsiugdžiau. Pradžiai būdavo ten pamedituoju kelias dienas, po to pamiršti mėnesį kokį, tada vėl taip pirmin atgal. Ir po to, kai jau suvokiau, kokią iš tiesų tai gali naudą atnešti, tai pasidariau statymą su draugu. Kad va, jam tam tikrą pinigų sumą duodu, jeigu vat, mėnesį nuo šios dienos kasdieną nemedituosiu, tai aš tau skolingas. Nu ir aš prasilaikiau tą mėnesį, nu ir susiformavo taip tas įpratis. Tai šitas aišku įrankis. Tada šiaip psichoterapija yra nuostabus įrankis. Turėjau iš viso 4 sensus su 3 skirtingai, ne. Turėjau 6 sensus su 3 skirtingai žmonėm. Draugas mano ir mentorius padovanojo vieną moterį life coach, vyrą tokį mental coach, po vieną sensą pasikalbėt. Ir čia Vilniuje einu pas tą pačią, kur ir tu. Aš metus ar pusantrų net vaikščiau. Jis šiaip sporto psichologija iš esmės skaitosi. Bet tokia galima ją traktuoti kaip bet jinai labai lanksti. Performance enhancement coach, kuri tavo tiesiog būsena gerina, iš esmės. Tai vat su ja keli sensai. Nu, labai patiko, ta prasme, irgi geras įrankis. Ypač jeigu pats dar nelabai žinai, kaip pažvelgti savo emocijas, kaip jas atpažinti, ką jas reiškia ir taip toliau pasianalizuoti, tai nu, nuostabus įrankis yra psichoterapija. Tai parodo tą kelią, labiau užveda ant kelio, uždodama tos gerus klausimus, kur po to įsijungia mąstymo, kažkokios pasikeičia mąstymo tendencijos pačio ir tada pats geriau kiekvieną dieną irgi pastebi, ką kitaip gali daryti, kaip ir tu pasakai po psichodelikų, kad po to ir blaivas atsikėlęs jau žymiai geriau pastebi visus dalykus apie save. Tai čia panašu tą efektą suteikia. Gal ne tokį smarkų, gal ir ten daugiau reikia sesijų nueiti, kad išliekama vertė būtų stipresnė, bet tikrai veikia ir galiu patvirtinti savo kailių šitą. Jo, aš matai 4 kart buvau pasie, nes aš jau atėjau po ilgam, nu, po kažkiek metų tokio savęs analizavimo su tam tikrais išsigrynintais kažkokiais klausimais, ten išvalgom apsitart. Bet jeigu taip nuo pradžių gilintis, tai šiaip jo, ir geriau būtų ilgiau, tol kol kyla dar kažkokių klausimų, tol ir gerai yra apsilankyti. Aš galvoju, grinai, kiekvienam žmogui, kas galėtų, nuo ko pradėti, žinai, tai va čia, man atrodo, labai geras startas galėtų būti. Ir kas jungia va šitus visus dalykus, atrodo, meditacija, psichoterapija, ten pabuvimas gamtoj, koks nors, kur, tai visose šitose dalykuose tu išjungi savo galvą,
nutyla tas balsas, kuris tau pasakoja, ką reikėtų daryti, ko nereikėtų, ir plūsta viskas grinai iš tavęs jau, jeigu sumažėja pakankamai gynybiniai mechanizmai, ir tada gali iš tikro išjaus, ko tu iš tiesų nori ir kas tau svarbu gyveni, ja, kas tau teikia kažkokią emociją. Su savo intuicija jau susikonektinė. Intuicija, jinai tokia aukštesnė intelekto forma, samoningesnė intelekto forma, negu robotavimas tas, kur tiesiog autopilotų varai ir kaip čia viskas vyksta, taip vyksta. Intuicija pasveria viską, ką tu per gyvenimą matęs turbūt ir patyręs, ir tada išspjauna tą sprendimą ar atsakymą. Protų, ką tu išmastysi, tai labai daug užslėptų dar yra dalykų, kur protas tiesiog neužčiopia, atrodo. Žymiai greičiau viskas intuicijoje įvyksta ir instinktų lygmenį tada gali operuoti tas švariausias atsakymas. Jo, labai svarbu susikonektant su tai savo instinktais tam pačiam pokerio žaidimo metu, nu... Čia pagrindinis tikslas. Nekvesionuot jau, tu, okei, tu čia sėdi, tu esi redi, tu jau nebekvesionuoji, tu tiesiog išjungi tą galvą ir operuoji su savo pirmu instinktu, tai čia visa tikriausias tas atsakymas, bet kad taip operuot, tai dėl to ir turi netarš nieks eterą, nei nerimai, nei baimės, nei stresas, nei kažkokie grįžtėjimai saviplakos, kaltė ten. Nu, visa tai teršia tavo lauką, iš kurio tu operuoji, tavo smegenis, tavo ta būtent sveikata protinė. Ir užkerta kelią patekti į tą flow būsiną, kur jau nieko negalvoji, išnyksta laikas ir magija įvyksta. Tai kada tu pirmą kartą gal atsimeni patyrėjai flow būsiną? Dabar sunku taip. Gal iš tiesų buvo tokia gera labai flow būsena, kai Sandy Milioną savo pračiopinau dar karjeros pradžiai. Kiek ten sugavai už tą? 180 gal tūkstančių kažkas tokio. Čia internetinis turnyras, didžiausias savaitinis turnyras tuo metu būdavo PokerStars'ose. Jo, tai $215 ir mano ten bankrolas gal 3000 buvo tuo metu ar kažkas tokio. Ir laimėjai 180. Tikrai jo nedidelis, bet atsimenu, čia man labiausiai padėjo tuo metu būtoj būsenoj, tokioj situacijoj, pinigų nesureikšminimas. Mm. Kad man niekad jie nebuvo svarbus, patys pinigai. Nes vis tiek, ten ypač mažo įpirkoj, nueini taip toli, dideli išmokėjimai, įtampa stresas pradeda veikti žmonės, kad va dideli pinigų šalį ir taip toliau. O aš toj vietoj atsimenu, pažadinau mamą ir močiutę, sakau, ateikit čia, pažiūrėkit, ir apie kitus šnekiau. Va, sakau, dabar, tipo, kai iškris žmogus, tai sekantis gaus ten 20 tūkstančių daugiau. Tai va, šitas ir šitas, jau dėl to išsigandė belė kaip, va, matau, jie atsargiai žaidžia, bando neiškrist. Ir taip kažkaip save iš vis pamiršęs buvau labiau... Darėjai šau, močiutį ir mamai. Dariau šau. Gavai tą sceną ir norėjai parodyt spektaklį. Ir labiau taip pačiam tas pinigų faktorius iš vis negrojo. Labiau išjautinėjau, kaip tai kitus įtakot gali, tas psichologinis faktorius. Mano aplamai žaidime labai didelę dalį psichologiją sudaro, žmonių skaitimas, labiau negu ten matematika ar bet kas kitas. Tai nuo pat jau pradžio tai buvo? Jo, nuo pat pradžio. O kaip tau natūraliai krypai į šitą pusę labiau? Nuo vaikystės buvo psichologija įdomi, domėjaisi? Jo, mano tėvai abu turi stiprių labai problemų su psichologinė sveikata. Tai aš nuo kokių 15, jau taip pradėjau galvot, kodėl, kas čia yra, kaip padėt. Ir pradėjau domėtis, skaityti internetą kažką, po truputį, tai kokią knygą nusistvert, nes pas mus biblioteka namie buvo su daug knygų, tai vis kažką paieškot, surast. Ir norėdavau,
tevam šį padėti būti laimingiam, nes mačiau, kad tie žiauri nelaimingi žmonės yra. Vienam pavyko, mamai, tėčiui nepavyko, bet ten, manau, užgimė tą empatiją ir aplamai suvokimas to emocinio gerbūvio svarbos, nes šiaip išoriškai, kaip ir visko buvo, iki kažkurio momento, ten kokiu 13 būnant, ten kaip ir sėkmingas verslininkas, yra pinigų, ten namai gražus, bet visą tą prasme jautėsi prasta atmosfera, kad pyktis, agresija, nu tokia liūdesio kažkokia depresija, va tokie visokie dalykai tvyrojo ore tokia atmosfera. Ir tada galiausiai to pasekoje iš tų psichologinių sprendimų daug klaidų versle buvo, tai bankrutavo tėtis ir perėjom su mama pas senelius gyvent ir ten gyvenom sovietiniam paprastam butuke. Nieko aš tada jau nebeturėjau, bet žiūriu, kad žymiai geriau jaučiuosi, kad va, čia saugu, jauku, ramu, valgyt visą traskaniai. O kur miegodavai pas senelius, man šitą dalis labai patinka, kaip paskui ant kur miegodavai. Savo tokio kaip kambarį neturėjau, mėgojau salionę, tai lovas irgi neturėjau, ten sustumtų fotelių mėgojau. Atsimenu, pokeriuką pradžioje žaidžiau, tai ant tokio laptopo, kur jeigu pajudini laidą, nors kiek jis išsijungia iš karto, ir jis taip kaista, toks karštas, jeigu vasara, tai kaip radiatorius, tai bėga prakaitas visur nuo tavęs. Tai ten tiek mylėjai žaidimą. Ir ten aš jaučiau žymiai geriau, negu su tėvais, kaip gyveno. Nu ir šitoj vietai tas akcentus užsidėjo, kad pinigai tikrai laimės neneša ir man kažkaip taip susiprogramavo smegenis, kad čia nekoreliuoja laimė ir finansinė padėtis. Ir tas dar paskatino kapstyto, tai kas čia atneša? Nes mačiau, kad tie, kas šiaip visuomeniai taikomi standartai, kas yra sėkmingas žmogus, juos kaip ir atitiko tas mano šeimos modelis iki kažkurio meto, bet ten laimės nebuvo, tai kas čia ta laimė tada? Nu ir tada prasidėjo tas psichologinių žinių gilinimas, kuris pokerį labai pasitarnavė stipriai. Okay. Tai nu jo, pamatėjai, kad ne kas sėkminga svarbiausia, o kas laiminga daro žmogų. Būtent, būtent. Ir gilinaisi į tuos dalykus. Nu, nice. Ir dar tu minėjai prieš tai tą Goginso, kad vis atrašės kažkam, tai man ir patinka ta filosofija, kad niekas nėra performansas, niekad viskas yra tik treniruota. Šitas interviu yra treniruota, poker sesija yra treniruota, kažką ten išmoksti, kažką pasižiūri, ką gali geriau daryti, kad nesusikurtos įtampos bereikalingos, nesusikeltų steiksų galvoj, bereikalo. Kad čia jau reikia pavaryti dabar, bet... Jo, viskas mokymosi patirtis yra. Tai šitas, manau, šita filosofija labai irgi padeda tai flow būsenai būtent palaikyti. Nesusikelti įtampos. Jo, kad čia šiandien privalau pavaryti, turiu kažką laimėti, čia taip galvojant, tai ten jau nueini į kažkokį dipraną, lieka mažiau žmonių, jau tada prasideda kažkokie galvoj filmai, kad čia šitas čia mano turnyras, ar ten dar, kad ir kokį šudą ten savo besakytum. Ja, ja. Ten. Kiek čia liko žmonių, liko 27, aš kelintas čia stovė, nu, čia triukšmas. Čia, kiek čia vertas mano stekas. Švisa nesvarbu, absoliučiai. Ja. Čia nereikia, negalima kreiptėmės. Ir kai šita... Kai viskas yra treniruotė, tada išnyksta tas fear of failure, nes čia viena didžiausių baimių turbūt performinant ir bet kokiam sportui irgi ten. Mes čia, nežinau, praeitus tris metimus pramečiau, jau dabar gal veržtis bandyti geriau, nors laisvo stoviu prie trajakų ir kur šiaip ten mano 100% pataikymas, žinai, ir pradedi tada galvot. Tai... Bet tik dėl to, kad jau susikeli įtampą, kad reikia pavaryti. Čia jau ketvirto neįmėsiu, tai jau sėsiu ant suolo. Čia va susikelimas tos įtampos, žinai, gal. Tai, jo, Michael Jordanas yra sakęs, kad jeigu po 8 išėlės praeitų metimų, tu galvoji, kad čia mano metimas buvo, viskas gerai, mes ir toliau,
tu jau nebe in the zone, tu jau kad nebe jau šalia. Jau tu galvoji, tu jau kažką galvoji, tu nieko. Tu... Kur čia dar teigiamas toks ideologas čia, su savimi. Taip pat daugumai čia būtų pasiekimas taip galvoti, nes užsistumtų ant savęs, užsiplaktų to rimbų, kirstų savo per savivertę, per pasitikėjimą savim ir arba vapšė nebemestų, arba ten drebėtų tą ranką. Bet jis, aišku, tokiam buvo lygi tokį mindsetą išvystęs, kad jam jau čia prastas mindsetas atrodo. Turi būti nulis minčių, ką tu čia galvoji. Taigi muscle memory pagauni ir meti. Taip. Dėl to jis ir sakė, kad treneriu negalėtų būti, nes jauni žaidėjai tiesiog negalėtų operuoti tokiam lygiai, kaip jis operavo ir jam neužtektų kantrybę su jais dylinti. Bet tai va, tai kad Jordanas nebuvo labai laimingas tai darydamas ir kad vis tik tai tą emocinį gerbų susitvarkęs, tu gali irgi pasiekti tokius pat ar net didesnius tikslus, tik tais jausdamasis dar gerai apie save ir kad nereiktų prisiminti to etapo, kai siekėjai kažkokių tikslų, kaip labai sunku ir varginantį dalyką. Tai bus labai kažkokių klausimų, kurie bus sunkus ir varginantis, bet jie nesukels tau labai kažkokių didelių išgyvenimo sunkumo. Tu jas priimsi tiesiog, kokie jie ir yra, ir galėsi žymiai laimingesnį tą gyvenimą gyventi su jais. Nu jo, čia sakymybė, kad kiekvieną dieną jaustumės kaip įmanoma geriau ir laimingiau, o ne kad ten už metų, dviejų, penkių ar kiek ten turėsiu ten namą ar ten nežinau, ar kažką laimėsiu, nu tai visat miražė kažkur ateity tada ta laimė. Dabar čia dabar susilenkęs tipo dirbu, nesijaučiu gerai, bet palaukstas. Na, tai ne, kodėl kai turi palaukti? Kai pasieksiu kažką, tada būsiu laimingas. Ja, tai jeigu tu pirmą pasidarysi tą emocinį gerbį, kad esi laimingas, tau dar ir lengviau bus pasiekti, kad nori pasiekti. Na jo. O pabaigai eina į pabaigą mūsų laida. Tokia dabar situacija yra, kur nemažai aplinkui panikos, žmonės nerimą jaučia nemažą. Sakei, kad pakeli riziką gerai ir kad visat traukia netgi tos veiklos, kur didesnės rizikos, tai kaip išlikti ramiems, kai aplinkui tavo rate žmonės panikuoja, skleidžia kažkokį nerimą, kaip pačiam neįsivelti į tokį bėgimą ir kažkur skubėjimą ir matyti tą pasaulį aiškiom spalvom tokiom, kad nieks čia iš esmės negriūna pasaulis ir yra ko pasidžiaugti ir nepaskestam nerime. Aš asmeniškai tai tą pajutau tik tais iš aplinkos, nes pats naujienų neskaitau, jokių ten Delfi televizorius pas mane iš vis neveikia, tai manau, kad labai daug, net yra mokslinės studijos, kad medijos pastovus skaitimas naujienų kelia nerimą. Ir žmonėm net išsivysto nerimo sutrikimai nuo to, nu, jeigu jau pastoviai skrolina tenais. Tai, nes pastoviai ta negatyv smegenų chemija išskiria tavy, nes negatyvas parsiduoda. Nieks nepasako, kad šiandien 10 milijonų žmonių žvejojo, 5 milijonai seksų užsiminėjo, ten 4 milijonai į pikniką išėjo, visi pasako, kur kas ten sprogo, kas ten kam galvą nukirto ir panašiai. Tai, o dabar medijoje, aišku, šitos pandemijos metu labai daug to negatyvo, nu tai automatiškai žmonėm yra sunkiau. Tai Markas Aurelijus yra išgyvenęs ir marą ilgą laikį besitęsinti, ir karą belekiek metų besitęsinti, ir pasikesinimus nuverst sostą ir panašiai. Yra sakęs, kad žmonės ieško ramybės, poilsio ir atsipalaidavimo kažkokiose poilsiavietėse ir panašiai išoriai, bet kad realiai viskas yra pas mus viduj, kad viduj turi susikurti tą ramybę. Tai pradedant nuo savęs ir nuo savo vidaus, manau, galima, nu, visų pirma, paprastas patarimas atsiriboti nuo tų naujienus, kompulsavaus skraldimą. Kuo mažiau, kad jų būtų. O šiaip tai cold hard facts pasižiūrėti, nu, su ta pačia korona. Okei, milijonas žmonių mirė, pernai vienoj šalyje Amerikoje
avarijose mirė 1,3 milijono žmonių. 20% daugiau vien avarijose. Nu, tai jau arti mašinos tada su tokia rizikos tolerancija, tai iš vis negalima artintis, nes važinėjantis karstas ant rato kažkoks. Tai, nu, pasvert, kad okei, tai čia viskas sutinku, yra liga, aš čia sąmokslo teorijų neskleidžiu, bet kad gal nėra taip siaubinga, kaip jau jeigu pastoviai žiūrėtum tas sensacingas antraštas. Aha. Tai išlaikyti realiai tą kritinį mąstymą tiesiog ir ne tai, kas brukama stengtis priimto, pasvert ir prakošt pro savo kažkokią vertybių prizmę ir bus viskas aiškiau ir nepasiduosi taip lengvai gal tam nerimui. Nu, žaidžiant, nerimas yra emocija. Žaidžiant emocijų ir tos antraštės, tai nepasiduota emocijai ir, nu, taip pažvelgti, gal kitų kampų pamėginti irgi. Nu jo, supratau. Gerai, labai smagiai pabendravom. Tai ačiū žiūrėjusiam, ačiū Lauri tau, kad atvykai. Dėkui visai komandai, kuri prisidėjo, kad įvyktų šitas reikalas. Ką, malonu.